Buvau užsidegęs. Nu ką tu manai? Tai galima sakyti, kad dėl darbo įtampos. Jo. Tai yra nufilmuoju. Čia darbo įkarštis. Ką? Matau, kad... Driežas geras ženklas, žiūrėk. Šildosi saulutė. Driežiukai, jo. Jo. Reiškia, žmogui čia nėra pavojinga. Nu kaip direktorius patenkintas, jau visai kitas vaizdas. Visai kitaip yra. Daug dievė, tik tai, kad toliau būtų galima statyti. Dirbti ir dirbti. Ir toliau tvarkyti. Nu, būkim kartu, bus galima. Taip. Ačiū, Jozai. Dėkoju už talką. Gerai pasidarbavom. Gal galima ir man važiuoti jau? Čia jau pagrindinis darbas atliktas. Pirmauja serijoje jau rezultatu 3-0. Ilgauskas nugalėtojams pelnė 13 taškų ir atkovojo 6 kamuolius. Dvigubų dublių prie pergalės prisidėjo Lebronas Džeimsas, pelnęs 25 taškus ir 11 kartų atkovojęs kamuolį. Clevelando klubo lyderio sąskaitoje dar ir 9 rezultatyvūs perdavimus. Sekmadienį Detroite. Renginiai vyksta įvairiose Kauno vietose. Vytauto Didžiojo universiteto koncertų salėje, Karo muziejaus sodelyje, Vytautinės aikštėje, Kauno nemokamų koncertų mieste vyksta ir 8 nemokami. Juose kauniečiams ir miesto svečiams pasirodo vietinės ir pasaulinės džiazo muzikos žvaigždės. Kompozitorius ir karilionininkas Giedrius Kubrevičius, Artūras Anusauskas, Daiva Starinskaitė, Jurgis Brūzga, Kauno Big Bandas, svečiai iš Izraelio, Arali Margalit Trio, Klaus Bayer ir Aksija Valtis iš Austrijos. Šalia įrengtos lauko scenos vyko vaikų piešinių konkursas Kazomados, Ąžuolyno orkestras vadovauja eisenai per Laisvės alėją. Sekmadienį restorane Europa vyksta meistriškumo pamokos, kurias veda žymus muzikantas iš Brazilijos Armando Marsal. Labą dieną. Pagarba vadovams. Atsiprašau, kad tokia forma iš talkos bėgam. Nutariau pasižiūrėti iš jūsų bokšto. Tai viršuje atidaryti. Skraidyklė takas laisvas tupiamas savo nuožėlę. Vėjas nepastovius krypties danas gali. Lima Kautil Zulu Aleksotas, labą dieną. Dabar pilotažinis